Bet Safe Casino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Labai džiaugiuosi sugrįžęs į Žalgirį. Labai džiaugiuosi, kad sulaukiu tokio pasiūlymo iš Vilniaus, kadangi mano pačio kaip žaidėjo kelias čia prasidėjęs yra Žalgirio mokykloje, todėl labai netgi džiugu iš tikro, kad gali dalyvauti tame visoje procese, prisidėti daryti mūsų akademiją dar geresnę, dar įdomesnę ir dar patrauklesnę mūsų jaunimui. Rolandas yra žalgirietis, praėjęs karjerą Žalgirį ir išėjęs į profesionalų legionierių kelią į šito klubą. Sugrįžęs asistentų, vėlgi išėjęs dėl savo asmeninių priežasčių, smagu, kad atradęs save vėlgi futbole, tai vertinant jo visą patirtį, tai, kad jis yra žalgirietis, tai, kad jis yra rinktinių treneris vis dar veikiantis ir įgyjęs labai daug kompetencijų trenerių edukacijoje, todėl labai smagu, kad Rolandas grįžo, dedam į jį labai daug vilčių. Pradedam nuo vyr trenerio pareigų, į ką tai išvirs, į ką tai plėtosis, matysime įgoje. Esu sukaupęs, sakykime, tokią nemažą patirtį, kaip būdamas ir kaip žaidėjas, ir kaip treneris, ir kaip šitos futbolo organizacijos dalis nuo vaikystės. Todėl sieksiu perteikti irgi tą Žalgirio vertybės, tas visas, kurios kūrimo šitame klube, ne, kad parodyti žaidėjams, kad viskas įmanoma, jeigu tu tuo sieksi, norėsi ir dirbsi labai stipriai. Jauniems žmonėms reikalingi autoritetai. Jiem reikalingi pavyzdžiai, kuriais jie sektų, kuriais jie tikėtų, nes jis gali papasakoti tai per savo gyvenimo prizmę. Pasidalinti savo patirtim, kaip reikėjo iškopti tas aukštumas ir tapti žaidėju, kuris buvo vertinamas, garsino Lietuvą, atstovaudamas Vilnių ir Žalgirį kitose klubuose. Viena iš mano pareigybių šitame klube bus irgi, kad stebėti trenerių darbą jo, ir padėti jiems pasidalinti savo patirtimi. Visą laiką reikia tobulėti ir stengtis mokytis kiekvieną dieną, tai aš taip pat lygiai taip pat iš jų kažką tai paimsiu, kažką tai mokysiuos ir iš savo patirties pasidalinsiu tam tikromis žiniomis su jais, kad mūsų akademija būtų taptų dar geresnė negu yra šiuo metu. Kadangi aš esu vilnietis ir nuo pat vaikystės Žalgirio žaidėjai mums visada būdavo idealai ir mes ateidami į šitą akademiją visą laiką stengiamės, kad lygiuotis į tos žaidėjus, norėjome patys tenais būti. Viena iš mūsų akademijos vertybių yra ta, kad mes norime įdiegti tą Žalgirio dvasią.